žodu sugrįžti su trenksmu, parodyti viską, ką galiu, kad realiai parodyčiau gerą technišką kovą, kad liktumėte su geriais įspūdžiais. Mano favoritinė technika tai pagrinde rankos, nes rankos yra kaip ir stipriausia mano vieta. Daugiau skiriu bokso technikai, aišku, nepamirštu ir kojų techniką, kojų darbą, išėjimai kovoje, keitimas stovėsenas, apgavimas priešingo, bet vis tada daugiausia skiriu dėmesio rankom, kadangi žinau, kad rankų technika yra mano stipriausia pusė šiame sporte. Tai gal daugiau akcentuoju ranką šį kartą. Dabar labiau orientuojuosi į technišką kovą. Noriu parodyti kuo geresnę techniką, kad būtų graži kova. Tai iš tikrųjų man kaip ir nėra per daug svarbu, ar 3 raundai, ar 4 raundai svarbu, kad aš parodyčiau gerą kovą techniškai, kad patiktų žiūrovams, kad pats gerai jaučiuosi. Todėl, bet žinoma, visko būna kovoje. Visokio įvairiausios baigtis galimas, kad galiu užbaigti ir anksčiau laiko, galiu užbaigti ir vėliau, bet bus taip, kaip bus. Aš manau, kad stipriausiai pusė yra Manto kaip kovotojo mentalitetas. Ta prasme, su juo sekunduojant dirbti yra lengva, nes jisai dažniausiai, ne kaip kiti kovotojai, klauso, ką daryti ir kaip daryti reikia. Ir daro paruoštą taktinį elementą taip, kaip nurodoma. Rugsėjo 21 dieną Žalgirio arenoje kviečiu visus pamatyti mano kovą, susitiksim ten. I'm gonna rock you. I'll have you begging for mercy, oh.